16 taškų pranašumą, na ir jautiesi labai saugus. Ir trečias dalykas, galbūt ir Kazys Maksvytis šiandien neikvos visų pagrindinių lyderių jėgų maksimaliai. Na, padarė stulbinamą pažangą, tiek mesdamas tritaškius, tiek gynyboje. Keiloras vagia kamuolį, koks greitis, kokia kūno koordinacija ir du taškai. Aišku, statusas krepšinio pasaulyje skirtingas. Jeffrey Tayloras jau dabar nemaža Europos krepšinio žvaigždė. Jeffrey Tayloras. No, laisvės Jankio, Varijus Geisas sutrukdo metimui, gal ir blokavo, ar lietė kamuolį. Bet kita vertus, kaip pakilo Jeffrey Taylor. Geisas tokių fokusų dažniausiai neleidžia daryti prieš save niekam. Aukštai kyla Tayloras, bet dar aukščiau kyla. Jau Žalgirė yra rezultatyvesnė. Laurinas Birutis numeta kamuolį Dimšai. Ir pataiko iš trijų taškų zonos. Maksvyčio pasitarimus su krepšininkais. Regimantas Minutas Kaune turi ir savo motyvaciją. Jis žaidė Žalgirį praėjusį sezoną. Čia nepavyko jam įsitvirtinti. Ir ko gero, kad bent jau mini sportinio pykčio žaidžiant prie Žalgirį turėtų būti šiek tiek daugiau. Tikrai taip. Polonara nepataiko iš esmės. Po krepšio pats į makamulį, kai giniesi aikštė, na, tada sudėtingiau atsitverti varžovus po netaiklių metimų ir kažkai iš po krepšio. Taip, tai ir tada nedaug truko Vilkams iki pergalį. Štai ilgas per... Ant to paties grėblio lipa Vilkai. Ne, lipa ant tėvo Dalgio ašmenų šiuo atveju. Matas Kaunietis. Ir gal Kurtinaitis įsitikinęs, kad čia teisėjai nuošalė turėjo... Vakar šventė savo jubiliejų. Tai linkėjimai Agniai, linkėjimai Pomičiams. Nedalyvavau. Linkėjimai. Na, Eigirdas Žukauskas buvo vienas Wolves gyvybės palaikymo aparatų paskutinėse Žalgirio ir Wolves rungtynėse BCF LKL fronte. Tada ketvirtam kelny sumetė beveik viską ir Wolves laikėsi kovoje. Ištraukė kamuolį Isaiah Tayloras, susikūrė laisvą metimą. Ir Birutis nusima kamuolį. Prieš dėlį jau galima laužti tą ir daro Birutis, dėlį fiziškai stėjus ir ne. Aukštesnio lygio vidurio polėje taip ir nepavyko. Štai čia koks praeina perdavimas Lukošiūnui. O kitur Butkevičiui Biručiui lyg ir bandė atlikti perdavimą. Ir Keiveris ištraukė kamuolį Lekavičiui iš rankų, greita kontrataka. Tayloras prieš Brasdeik ir nėra pražangos. Ranka Taylorui, man atrodo, reikėjo mesti. Tayloras. Geizo užtvara, vėl 2 prieš 2. Ir kaip gražiai, na čia ir... O dabar jau sudegė šį Wolves ataką. Keiverio metimas iš sudėtingos situacijos, nedaug trūko. Ir Isaiah Tayloras. Tayloras. Gal labiau prieš virtus, tarp prasiveržimai buvo. Polonara. Pataiko iš toli, dar patrepsities. Didina Žalgirio pranašumą iki 17 taškų. Atkarpa 7-0. Isaiah Tayloras, Polonara. Žalgiris greitajame polime. Akilė Polonara. Ir išmuštas kamuolys Kevariusui Geisui. Žemaitis nepamatė cėlinusio varžovo. Liko be kamulio Vulsi žaidėjas. Tayloras apeina. Bet Vulsi jau atrodo ir rankas nuleidžia. Pikiam popas su Eigirdu Žukausku. Net ir Eigirdas. Geras metikas tuščiais šoviniais atakuoja iš toli. Žalgiris galėtų jau pradėti žaisti ir dėl žiūrovų. Brasdeikis atakai 6 sekundės prieš Lukauskį. Dešinę. Gerai nusikrato varžovo. Kalnietis buvo atsidengęs, bet Birutis neatliko iš karto perdavimo. Nes kas kamuolį išmėtui, 2+1 atrodo jau balta vėliava ir iškėlė. O šį sezoną yra ta komanda, kurią toks Žalgiris tikrai pajėgus nugalėti. Ir Oakui manau, kad kauniečiai turės puikų šansą pratesti pergalių seriją Eurolygoje iki 5. Ir gera Lelijanio gynyba prieš Lekavičių. Tiklus per... Štagyrėje pabūt. Taip, o ką daugiau veikti. Taip,